Štai ten mano traukinys į Lenkiją. Pagaliau atėjo ta diena, kad nuo šiandienos prasideda maršrutai į Lenkiją iš Kauno. 2 metus aš to laukiau ir šiandieną, pirmą dieną, kaip maršrutas prasideda, pirmą dieną. Na, aš einu po žeminę perėją iki savo traukinio į Balstogę. 2 metus to laukiau, kada atsidarys, prieš pandemiją uždarė šį maršrutą. Belostok. Laiko turiu nedaug, reikia suspėti į lenkišką traukinį. Žmonių, matau, yra, lipa. Ir štai va tas gražuolis. Esu labai gerai, reikia kondicionierius. Traukinys susipildęs beveik 70%, bet manau daug kas išlips dar Lietuvoje, nes Lietuvoje yra net 3 sustojimai, tai Kazlų Rūda, Marijampolė ir Šeštokai, o iš viso sustojimų tai 11. Lenkijoje Trakiškės, Augustavas ir kiti miesteliai, kurių aš nelabai žinau, iki Balstogės. Bilietus atžymi, uždeda štampą, nes Lenkijoje per naują patikrins. Paklausiau traukinio palydovės, ar jinai iki galo važiuos, tai pasakė, kad tik iki Trakiškių. Paskui jau keičiasi Lenkų, ateina darbuotojas. Važiuojame Marijampolė, labai daug kas ruošiasi išlipti, tai šiuo traukiniu į Lenkiją, kiek suprantu, žmonių iš Lietuvos nelabai daug važiuos, nors kaip kurie jau girdėjau, kad važiuoja iki Suvalkų, iki Balstogės, tai net nežinau, ar gal aš vienas tik tais važiuoju. Nuostabus dalykas, kad šis traukinys pagaliau vėl važiuoja, kadangi tai vartai į Europą, pramuštas langas bėgiais į Europą, nes atvažiuoji iki Suvalkų ar iki Balstogės, gali į Varšavą važiuoti traukiniu, iš Varšavos į Berlyną, į Pragą, į kitus miestus, nu, po visą Europą galima važinėti, tai tiesiog traukiniai man tai yra kaip kažkoks traukinių turizmas. Man nepatinka su mašina kažkur keliauti, man patinka traukiniais keliauti. Aš atsipalaiduoju,
labai daug matau visokių vaizdų įdomių, aš niekur neskubu, man nėra jokio streso, man toks traukinių turizmas yra labai labai priimtinas ir malonus. Neįlipo žmonių į Marijampolį, kelionė užėmė laiko iki Balstogės, 4,5 valandos, nu, maždaug tiek, kiek iš Vilniaus į Klaipėdą galima nuvažiuoti. Tai išties nemažai, bet traukinys patogus, vėsu, viskas gerai, sėdynės, nu kaip antros klasės, nėra, aišku, elektros lizdų, bet to patogumo užtenka. Ir Marijampolės traukinių stotis. Traukinyje liko nedaug žmonių, maždaug apie 30 vietų užimta dabar. Pažiūrėsime, kaip bus Suvalkose, kaip bus Trakiškėse, kiek jų įlips ir kiek da važiuos iki pačio Balastoko. Tikrai tai nerealus dalykas, kad šitie bėgiai nutiesti europiniai, jie yra siauresni šiek tiek negu kad Lietuvoje mūsų jungtys, kuri yra su Rusija, Baltarusija ir Latvija, o at Lenkijoje bėgiai skiriasi ir iki Kauno būtent nutiesti yra šie europiniai bėgiai. Čipsai, jo, ir vanduo yra gazuotas, negazuotas ir kolas turim. Ir čipsus turim šitokius ir šitokius, 2,15 € kainuoja. Čipsų nenoriu, o taip turim, tik vanduo ir viskas sumaštinių. Ne, neturim. Gerai, ačiū. Pasiūlysim ką nors. Norėjau nusipirkti ką nors perkasti pusryčiams, bet yra tik čipsai, kažkaip nesinori iš pačio ryto čipsų valgyti. Štai toks tualetas pritaikytas neįgaliesiems. Pažiūrėsim. Viskas tvarkinga. Atsidarom šiukšliadėžę. Vykstame į Šeštokus. Ir štai tokia nuostabi senovinė Šeštokų traukinių stotis. Žmonių beveik niekas neišlipa ar neįlipa. Važiuosime likusiai į Lenkiją, daug kas Suvalkose išlips. Pažiūrėsiu, kaip ten bus su Balstoge, kiek žmonių liks. Ir
Iš ties Lietuvoje čia per tą pandemiją buvom visai atskirti nuo pasaulio, kas liečia geležinkelių dar prieš pandemiją, tai buvo galima netgi iš Vilniaus ir į Kijevą nuvažiuoti, traukinys važiavo Ryga, Kijevas pro Baltarusiją. Aišku, dabar jau ir jei ne pandemija negalėtume nuvažiuoti, bet buvo taip pat traukinys į Daugpilį iš Vilniaus pro Turmantą. Irgi jo nėra, laukiu, galbūt atidarys šią jungtį, nes norėtųsi po Latviją, Estiją pakeliauti traukiniais, dar ne visur esu ten išvažinėjęs. Na, bet jau pradžia yra ir džiaugiuosi, kad į Lenkiją jau galima važiuoti. Tiesiog aš labai laimingas dėl to, labai. Tai tokiu greičiu traukinys įsivažiavo pakankamai greitai. Ir važiuojame gana smagiai. Tuoj turėtume sieną kirsti. Laukiu ir bus Trakiškės. Tuoj privažiuosime Lenkiją. Dabar turėtų jau būti kažkur čia siena. Aš tai va pravažiavom, buvo Lenkijos stulpas matėsi. Aš už tokį pasaulį be sienų, kada gali laisvai keliauti ir savęs nevaržyti, kad žmonė galėtų savęs nevaržyti, nebūtų tų kliūčių tokių su visokiam vizom ir taip toliau. Sėdai, važiuoji, iš ties Europą rodo pavyzdį pasauliui, nuostabu. Labai patinka toks keliavimo būdas, aš tiesiog nuo to labai gerai jaučiuosi. Aš nepavargstu keliaudamas traukiniais, o kaip tik pailsiu juose būdamas. Mano psichika atsipalaiduoja, protas išlaisvėja, tiesiog jaučiuosi ramus. Taip, lėktuvais irgi galima keliauti, bet lėktuvai man kelia stresą. Skubėjimas, visur visokios patikros, atidėjimai reisų ir taip toliau, jie man kelia stresą. Aš pavargstu keliaudamas lėktuvais, bet traukiniais aš atsipalaiduoju, pailsiu, man tai terapija tam tikra. Tuoj privažiuosime Trakiškės. Neseniai su šeima buvau, aš Trakiškės yra video netgi ir buvau nusivylęs, kad nevažiuoja jokie traukiniai iš Lietuvos į Lenkiją. Nesitikėjau, kad atkurs taip greitai šį maršrutą. Ir po to video, kada aš jau jį išleidau praėjus šiek tiek laiko, pamačiau, kad po mėnesio laiko šis maršrutas bus atkurtas, tai labai labai mane nudžiugino ir pirmo reiso aš dabar čia ir važiuoju, čia šiandien yra pirmas reisas iš Kauno į Balstogę. Na ir štai Trakiškės. Buvęs Lietuvos miestelės, o pasieniečiai kažkas tokio. Nuostabu. Policija Lenkijos. Trakiškės yra priklausę Lietuvai maždaug apie metus laiko. Visi keičiasi, pasikeičia netgi traukinio mašinistas, pasikeičia palydovė traukinio. Lietuviai priduoda traukinį ir dabar važiuosime su Lenkų traukinio personalu. Ir štai va tokia Lenkijos policija. Kaip kurių žmonių patikrino bilietus ir pasus, o toliau nežinau, gal kokių trijų žmonių patikrino, ar toliau net neprie, nei prie manęs, nei prie kitų iš jo ištraukinio pasieniečiai.
ten pasienietės tokios merginos įėjo buvo. Tikrinu antrą kartą bilietus. Atvykstame į Suvalkus, daug žmonių išlipa. Na ir nemažai matau žmonių įlips važiuoti toliau. O į Suvalkus tai labai patogu lietuviams atvažiavus. Net 5 ar beveik net 6 valandos laiko lieka, kol šis traukinys atvažiuos atgal ir važiuos į Kauną apsisukęs Belstogiai. Taip kad lieka laiko ir apsipirkti, netoli yra ir prekybos centras, ir papramogauti, ir pasižiūrėti į miestą. Suvalkai yra buvę Lietuvos miestų per tarpukariu, ten neilgą laiką, metus ar 2, pakol atsiėmė Lenkai. Na, o visa teritorija iki Balstogės, tai kažkada yra buvusi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorija. Visas šis kelias, kurį aš važiuoju, tai prieš 100 priklausė Lietuvai, dar Vytauto laikais. Dažniau jau girdisi lenkų kalba, nu tai natūralu, Lenkijoje ir esame. Tai kiek supratau, išėjo mašinistas, tai dabar mes važiuosime į kita pusė, važiuos netiesiai, kaip čia atvažiavom, bet atgal. Man labai patinka tokios senos stotys, senovinės, kuo senesnės, tuo labiau patinka. Tuo metu architektai varžydavosi, kas kuriam miestui gražesnė pastatys traukinių stotį. Na, o mes važiuojam toliau. Į Balstogę, arba kaip Lenkai sako, į Bialystoką. Bialystoke aš pirmą kartą turiu, dabar čia apie 2-2,5 valandos, tai pavaikščiusiu šiek tiek, reikia užvalgyti, kavos atsigerti ir važiuosiu atgal, o jau namuose parvažiavęs planuosiu kelionės po Lenkiją. Išbandyta viskas, ok, man patiko, taip kad dabar beliko tik susiplanuoti tokias ilgalaikės kelionės. Ir štai čia stoties pastatas. Na, o aš su jumis atsisveikinu iki kitų susitikimų. Pasimatysime. Gerų jums kelionių. Iki.